Tai varžybos buvo labai klampios, įsivėlėm į varžovų padriką tokį žaidimą, labai pradėjom, pametėm savo planą, nebežinojom paprasčiausių derinių, kur atidirbinėjom per treniruotės, nežinojom žaidybinį planą, pamiršom, pradėjom labai blaškytis, neturėjom kelių žaidėjų svarbių, kurie prieš varžybos pranešė, kad negalės dalyvauti. Tai dėl to turbūt nėra teigiamo rezultato. Su komanda džiaugiamės tik dėl to, kad iškovojom bent vieną tašką.